Jeigu šiuo metu ieškote mažo miesto hatchbacko sau, na, turiu pasakyti, kad turėsite neblogą užduotėlę norėdami išsirinkti savo automobilį, nes pasirinkimų yra tiek daug. Renault Clio, Hyundai i20, Kia Rio, Seat Ibiza, žodžiu, pasirinkimų tiek daug, kad visų turbūt net neišvardinčiau, bet vieną iš jų šiandien turim su savimi ir apie jį jums papasakosim. Na, o mūsų turimas Volkswagen Polo yra pagamintas 2018 metais, po kapotu slepia 1,6 litro darbinio turio dizeliukas su 95 arklio galiom, turi mechaninę greičių dėžę, priekinius varomus ratus, o jo į aplinką išmetamas CO2 yra lygus 97 gramam vienam kilometrui, vadinasi, tai yra dizelis be taršos mokesčio. Na, o pats automobilis, nors ir atrodo tokio dydžio kaip mirties kapsulė, visgi Euro NCAP buvo įvertintas 5 saugumo žvaigždutėmis iš 5. Na, o Polo karta, apie kurią pasakojame šiandien, yra pati paskutinė ir ją vis dar galima įsigyti naujų automobilių pardavimo vietose, tiesa, truputį atnaujinta 2021 metų pabaigoje. Na, o kadangi tai yra 6 Volkswagen Polo karta, tai visų kartų tikrai nevardinsiu, nes kalbėčiau labai ilgai, tik pasakysiu, kad viskas prasidėjo dar 1975 metais. Tada buvo pristatyta pirmoji Polo karta ir viskas tęsiasi iki šiol, o 2025 metais šis automobilis švies savo 50-metį. Na, o 6 kartos Polo galėtume atrasti su 6 skirtingais varikliais. 5 iš jų benzininiai, pats galingiausias 2 litrų su turbina, tik aišku, jis jau bus montuojamas į Polo GTI versiją. Na, o dizeliukas vos vienas, 1,6, toks kokį turi šiandien. Tiesa, priklausomai nuo metų, gali truputėlį skirtis jo gale. Greičių dėžės 4, 5 ir 6 pavarų mechaninės, bei 6 ir 7 pavarų automatinės. Nors lyginant su 5 karta, 6 Polo karta lygi ir pakankamai panaši, bet iš tikrųjų pasikeitė viskas. Tiek žibintai, tiek grotelės, tiek buferio forma, tiek netgi rūko žibintai. Lyginant su praeita karta, Polo taip pat ir pailgėjo. Net 8 cm. Na, ar tie 8 cm buvo veiksmingi, mes pamatysim kiek vėliau, kai atsisėsim štai čia į galą. Toliau turim 15 solių skardinius ratlankius, kurie nėra labai puošnus, bet visgi automobilis dėl jų važiuoja tik tai minkščiau. Na, daugiau čia nieko įspūdingo, man asmeniškai labai graži spalva ir jokių chromo apdailų. Na, gale taip pat truputėlį pailgėjo galiniai žibintai, lyg įeidami į bagažinę, pasikeitė buferio formą, bet daugiau jokių drastiškų pasikeitimų taip ir nevyko. Atsisėdus į vidų, automobilis duoda tokį netgi nedidelį premium jausmą, nes gražios tamsios apdailos, viskas lyg ir suderinta, vyrauja toks, na, sąlyginai minimalizmas. Pažiūrėkim surinkimo kokybę. Ok, supratau, tai reiškia medžiagos pasikeitė ir pagerėjo, bet surinkimo kokybė vis dar liko traškutis. Kalbant apie multimediją, tai tikrai solidaus dydžio, 8 colių, kaip tokia mažam automobiliukui, net stebėtinai didelė. Ji tokia pati, kaip pavyzdžiui Volkswagen Passat arba neatnaujintam T-Roc modelį ir su jie viskas yra tvarkoje. Veikimo greitis pakankamai geras, visos reikalingos funkcijos yra telefono prijungimas, navigacija, yra net Apple CarPlay ir manau, kad būtent šiame mažųjų hatchbackų segmente tai yra viena geriausių ir patogiausiai ir greičiausiai veikiančių multimedijų. Klimato kontrolė tai įprastai kaip daugumoje automobiliui, 2 ratukai skirti temperatūrai, visa kita skirta likusiam valdymui ir viskas čia yra tvarko išskyrus, na, patį klimato kontrolės atrodymą, nes mano galva tai yra vienas iš prasčiausiai išdirbtų dizaino elementų visame automobilyje. Vairuotojo rodmenys žinoma yra analoginiai, gražios raudona ir baltas spalvos, o per vidurį dar turim ir baltos spalvos informacinį ekraną, kuris aišku valdosi multifunkcinio vairo pagalba. Kalbant apie vairą, tai visų pirma jis man labai gražus, yra tokių tamsiai blizgių apdailų, tai iš tikrųjų patraukliai atrodo. Visų antra, tai malonus lietimui, nes apsiūta soda ir panašu, kad per beveik 200 tūkstančių kilometrų tikrai stipriai nenusitrynės. Na ir visų trečia turi, na, turbūt vieną patogiausių multifunkcinio vairo valdymo sistemų. Na, dabar dėtuvės. Tai duryse, manau, kad tikrai solidaus dydžio dėtuvė, 1,5 litro vandens butelis tikrai turi tilpt. Toliau, čia gaila, neturim įprastos Volkswagen'o dėtuvėlės, bet turim štai šioje vietoje, kur, na taip, labai lengvai telpa mano telefonas, 2 puodelių laikiklį, šalia miniatiūrinė dėtuvėlė kokiam nors raktui ar dar kokiam dalykui, taip pat miniatiūrinis porankis, kur, na, telpa mano kumštis ir viskas. Turim daiktadėžę štai čia, šita daiktadėžė labai solidaus dydžio, man jį patinka,
Ir dar viena maloni detalė, tai vieta pasidėti akiniams nuo saulės arba ne nuo saulės. Gale kaip visuomet sėdžiu už paties savęs, priminsiu, kad mano ūgis 1,84 m, tai taip ir nustatyta priekinė sėdynė. Ir panašu, kad tie 8 cm tikrai suveikė, nes vietos praeitame modelyje buvo tikrai mažiau, nepaisant to, kad sėdžiu neypatingai patogiai ir pakankamai stačiai, bet mano kojas vis dar nesiliečia prie sėdynės, nuo mano galvos iki lubų, na, maždaug kokie 3 cm. Tai su sėdėjimu ir vieta viskas yra tvarkoj. Toliau, turim milžinišką transmisijos tunelį, tai keliauti iš vienos sėdynės į kitą nebus taip lengva, bet labai labai blogoje situacijoje čia tikrai galėtų sėdėti 3 žmonės. Neturim porankio, šito tikrai pritrūks važiuojant vienam arba dviese, turim porą kišenėlių už kiekvienos sėdynės ir aišku turim Isofix tvirtinimus vaikiškai kėdutėj, bet aišku šitą sėdynę jau reiktų atstumti stipriai į priekį, nes kėdutė būtų didoka, tai čia jau sėdėti kažkam būtų sudėtinga tokiu atveju. Bagažinės talpa 351 litras ir kaip tokiam mažam automobiliukui tai yra pakankamai daug, nes palyginimui Ford Fiesta bagažinė 303 litrai, Kia Rio bagažinė 325 litrai, tai prieš daugumą konkurentų automobilis laimi. Dugnas pakankamai žemai, tai čia yra didelis kampas, jeigu reiks ištraukti krovinį, bet aišku, tą dugną mes galim šiek tiek pasikelti į viršų ir tada jis tampa beveik lygus su štai šia vieta. Toliau turim tvirtinimų sunkiam krovinį, turim porą kabliukų pirkinių krepšeliam, galim atsilenkti sėdynės, kurios išlygina visą dugną, kaip pakeltas yra štai čia dugnas, na daugiau čia aišku nieko ypatingo ir nėra, o kad įsivaizduotumėt kokią maždaug dydžio bagažinę, įdėsim vieną didelį lagaminą. O superdėdės apie pagrindinę šio automobilio problemą sakė štai ką. 1,6 litro darbinio tūrio dizeliniai varikliai patikimi, bet susiduria su EGR ir suodžių filtrų problemomis. Yra užfiksuoti sistemingi valytuvų gedimai. Taip pat yra užfiksuotos automobilio start-stop užvedimo sistemos problemos. Išvažiavusi kelią pradėkim nuo to, kas turbūt ir taip akivaizdu, tai su šito automobiliu mieste važinėti labai paprasta, labai lengva ir labai malonu ir aišku visų pirma prie to puikiai prisideda jo dydis, kuris siekia truputį keliais milimetrais daugiau negu 4 metrus, tai yra labai nedaug. Šiaip pats valdymas aštrus, o su automobiliu parkuotis aikštelėse ar kažkur ieškoti vietos siauruose kiemų pravažiavimuose bus labai lengva ir nesudėtinga. Komforto lygis geras, kiek geras gali būti tokio segmento automobilyje, bet jeigu lygintume su pagrindiniais konkurentais, kaip minėjau Kia Rio, Hyundai i20, Seat Ibiza, tai mano galva šitas automobilis iš jų važiuoja minkščiausiai ir komfortiškiausiai ir netgi šiek tiek gali suteikti komforto važiuojant užmiestyje. Nu aišku, minkšta važiuoklė prie ypatingai gero automobilio valdymo neprisideda, valdymas nėra labai prastas, bet ką noriu pasakyti, tai iš taško A į tašką B nuveš, bet tikėtina, kad šypsenos didelės tikrai pakeliui neuždės. O jeigu esate žmogus, kuriam ypatingai svarbus sąnaudos, tai gali būti, kad šitas automobilis yra būtent jum, nes važiuojant pakankamai drąsiai Vilniaus mieste, toks automobilis jums kiek daugiau negu 5 litrus 100 km. O iš tikrųjų tai yra fantastiškai geras rezultatas, bet vėlgi čia 1,6 litro darbinio turi dizeliukas, tai turbūt tai ir lemia tas gerasias sąnaudas. Kalbant apie greičių dėžę, tai šį kartą turim 5 pavarų mechaninę. Bėgiai jungiasi labai sklandžiai, sankaba nejautri, bet aišku, turim dizelį, plus automobiliui tik tai eina dar 4 metai, tai turbūt to ir reikėjo tikėtis. Bet nebijokit pirkti polo ir su automatiniam greičių dėžėm, nes jos veikia puikiai ir bėgiai jungiasi labai sklandžiai. Kalbant apie matomumą, tai sakykim, situacija beveik gera, nes priekį matomumas geras, gale viską matau puikiai, prie gero matomumo netgi prisideda mažyčiai langeliai esantis gale. Vienintelė vieta, kur galėčiau prisikabinti, tai truputėlį mažokį veidrodėlį, norėtųsi nors šiek tiek daugiau matyti šonuose, bet čia vienintelė problema. Na, o garso izoliacija yra neideali, bet tikrai, tikrai geresnė negu praeitam modelį, nes ten vėjas švilpdavo jau nuo turbūt 70 km per valandą, dabar važiuojam beveik 80 ir vis dar viskas yra labai tvarkoj. Aišku, užmesti situaciją suprastėtų, bet vėlgi toks segmentas, tai nieko čia daugiau labai tikėtis ir nereiktų. Bičiuliai,
verta pirkti paskutinės kartos polo ar ne? Na, mano galva jis stilingas, komfortiškas, truputėlį praktiškas ir netgi gali vežti du žmonės gale. Tai manau, kad tikrai verta. O jeigu jūs su manim nesutinkat, tai pasidairykite į eibę esančių konkurentų. Citroen DS3 ir Kia Rio apžvalgas rasite aprašyme, o Clio apžvalgą pamatysite paspaudę ant nuorodos. Bičiuliai, gerų pasirinkimų ir iki.